Labadiena, žiūrovai. Šiandien esame Latvijoje jaunųjų šunų įgimtųjų savybių bandymuose, kur dalyvauja bent 20 šunų iš Latvijos, Lietuvos ir Estijos. Galite įsivaizduoti. Nu, tai šiandien bus visokie bandymai, pratimai. Reikės šunims eiti laukę ieškoti paukštį, reikės plaukti vandenyje ir reikės išlaikyti šūvį. Nu, tai labai įdomi bandymai. Aš irgi dalyvauju su savo šuniuku, jau gavome medalį ir diplomą, viskas yra gerai. Ir daug kitų šunų, pasak klubo vadovybė, yra lygis yra daug aukštesnis, nei buvo, pavyzdžiui, prieš 5 ar 10 metų. Nu, tai viskas keičiasi ir vis daugiau medžiotojų ir bent nemedžiotojų treniruoja savo šunis ir dalyvauja tokiuose bandymuose. Šiandien čia yra kurzharai, anglų seterai, skotų seterai, springer spanieliai, veimaranieriai. Ir man atrodo viskas, bet irgi labai daug šunų. Nu, tai va, labai gražus renginys, graži prizai ir graži diena. Ir visiems šunims labai labai gerai sekasi laukia.
Labadiena. Labadiena. Labas. Šiandien esame Latvijoje. Jaunųjų šunių įgimtųjų savybių bandymuose. Taip, tikrai. Jūs atvažiavote iš Lietuvos, tai prisistatykit. Aš esu Aistė Gilytė, veisiu vokiečių puskarus ir atvažiavome Latvijoje įgimtų savybių bandymus. Bet čia jauna kalytė jums? Jauna. Jauna. O kelintą kartą esate Latvijoje? Yra patirtis? Antrą kartą prieš tai buvome su patinėliu, tai sulaikėme diplomą, tad atvažiavome su kalytė. Bet tai buvo pavasarį ar kitais metais? Buvo šis metais. Fantastika. Ir kokie buvo tie pirmieji įspūdžiai? Pirmieji įspūdžiai, tai gal labai daug jaudulio iš tikrųjų. Pirmiausia, aišku, jaudulys, nes atvažiuoji. Tas jaudulys biškai matomai prisidavė ir šunims. Aha, jie jaučia labai gerai. Jie jaučia labai, tai žinote, kaip atvažiuoji ir ne savo šaly, kad ir savo šaly tu labai visą laiką pergyveni, nes kad ruošėsi, bet tas azartas, kas ir jaudulys pakiša koja, tai atvažiavome iš tikrųjų labai gerai, labai šilta atmosfera iš tikrųjų bandymuose, mums labai patiko. Bet tokia gera atmosfera, todėl man atrodo, kad čia žmonės visi, žinote, vieną ligą. Serga. Taip, iš tikrųjų, atvažiuokite sykį ir šį kartą, aišku, mes nelabai ruošėmės, nes darbas pakišo koją, bet atvažiavome vien dėl to, kad pasižiūrėsime, kiek šuniukas iš savęs parodys iš tikrųjų. Ir kadangi atmosfera šilta, iš tikrųjų labai malonu ir taip kaip sakant, tai yra vis tiek šuninkys yra daugiau gyvenimo būdas, ne tik egzaminai ir diplomai. O sakykime, nes kadangi tu medžioji, tai ar tau medžioklę važiuoti ir bandymus, tai praktiškai panašiai gaunasi. Taip, taip, man atrodo, kad bandymai net ir galbūt yra svarbesni. Yra svarbesni, tai prasme, tai va šį, kad šiandien praleido medžioklę, atvažiavome bandymus. Tai bandymai svarbesni už medžioklę, labai gerai. Bet iš tikrųjų, kodėl jums taip atrodo, kodėl reikia tus bandymus, galime be jų. Visų pirma, žinot, kadangi tu visi. Kaip veisėjas, tu stengiasi ne tik medžioti, eiti į parodas taip pat yra labai svarbu iš tikrųjų, nes tai vertina. Todėl, kad eksterjeras ar tinka? Taip, eksterjeras, nes jeigu neturėsime gerą tinkamą eksterjerų judėjimą, mes negalėsime ir tinkamai dirbti. Tu sakykime, pradėkime nuo to. O bandymai, tai parodo ypatingai jaunų šuniukų, tai yra ne tiek, kiek šuo yra išmokytas, o kiek yra atsinešęs savęs veisime, ar teisingai buvo parinkti tėvai, ką tėvai davė, kokias stiprybės, kokias silpnybės. Taip. Tai galima pamatyti bandymuose. O jūs pati medžiuote? Medžiuoju daugiau negu 10 metų. Tai dėl to ir tinkausi, nes su kurskariais gyvenu nuo 2017 metų. Tai pirmiausia, aš tapau medžiuotoja, daugiau 4 beveik metus rinkausi veislę, turėjau prieš tai bavarą. Tai paukščius, aišku, man biškai buvo iššūkis ir po to labai ilgai rinkausi, nes norėjau ne tik medžiuoti ir turėti pagalbininką medžioklę, bet ir veisti, ta prasme, nes tai buvo sena svajonė, kurią pasiryžau įgyvendinti. Fantastika. Nu, kurskarai, man atrodo, vienys geriausių universalųjų šunių, todėl, kad jie viską gali daryti, ar ne? Taip, jie gali daryti tiek ir kraujo pėtsakas, tiek ir varominėje, tiek ir ančių medžioklė, paieška sausumoje ir vandenyje. Dėl to iš tikrųjų buvo kurskaras, sakykim, su bavaras, kas tik ir turėjau, tai biškai ribotesnės galimybės turėjome. Tai kaip ir tiek. Fantastika. Ir pati medžiojai su šunimis. Taip. Super. Nu, dabar, kadangi prasidėjo kormoranai, kaip sakot, vai kormoranai, o šiaip medžiojame į savaitę, dažniausiai išeiname vieną arba du kartus. O veislinas koks pavadinimas? Vokiečių kurskaro veislinas, žalčio motė. Žalčio motė. Mes visi žinome šitą veisliną. Super. Mes labai jaunas iš tikrųjų veislinas, mes stengiamės iš tikrųjų, orientuojamės ne į vadų skaičių, o orientuojamės į atrinktus tėvelius. Ir norime, kad kiekviena išveisa šuniuka iš tikrųjų, tai yra mūsų tas emocinis kaip vaikas ir norime tikrai tų pačių geriausių šeimininkų. Kartais ne visada pasiseka, iš tikrųjų būna visokių atvejų, bet gal dėl to yra sunkiausia, nes tu tą šuniuką patiki šeimai ir tikėsi, kai jau gins taip kaip tu, kaip savo vaiką, kaip šeimos nari. Ir užtat visada yra sunkiausia žmonės yra atranka. Skirtingi, taip ir tu negali žmonių vertinti pagal save, jeigu tu ta prasme taip myli. Kai sakant, čia labai irgi skirtingi dalykai, bet šuo yra, aš kai sakau, tai yra kurskaras yra šeimos šuo, jis nėra tik sukurtas, sakykime, kad gyventų atskirą gyvenimą. Jis turi būti prie žmogaus, stebėti, mokytis. Kaip visi paukštiniai šunys. Mokytis kūno kalbos ir suprasti, tada bus ir geras darbas, ir kontaktas. Nes jeigu mes vaizduojame, kad, kaip tam tikrų grupių šunys, kad pasiemu šunį iš laukia ir jisai dirbs tau, taip nėra. Paukštinis turi jisai norėti bendradarbiauti su šeimininku. Taip, ir turi mokyti. Ir kas man labai patinka su paukštiniais šunys, jūs žinote, aš turiu veimaranerius, kad kiekviena nauja komanda, kiekvienas naujas darbas ateina lengviau. Tik reikia dirbti. Taip, reikia dirbti. Aišku, kartais, žinote,
aš kai sakau, kartais tu pats pagadinė biški šuniui koją pakiši, nes jau dulys ir kartais būna, kad nes kiekvienas šuo yra skirtingas, dėl to turi tai reikės išvelgti, nes kalytės gal, sakykime, patinai gal kartais lengviau treniruoti man asmeniškai negu kalytės, nes patinas susipikai, aš kai sakau, įsiaiškinai santykius ir eina toliau. Ir viskas o, taip, su kalytė. O mergina, jinai kaip ir moteris. Kiekvieną dieną gali būti, nenoriu taip dirbti, ar bandu drėgti per šlapius, nepatinka. Taip, sakau, tai už tai sakau, būna, kai sakant, ir ne ta diena šiandien, tai kartais sakau, nu, visko būna, tai... Tai taip, iš tikrųjų, ta veislė, nu, čia nelabiau ne veislė, čia labiau tokia žmogaus draugas, kuris, sakykime, turi kuris turi labai stiprius instinktus ir nu, neužtenka vien tik tos meilės, reikia įdėti ir laiko, sakykime, ir kažkokių duoti užduočių. Ne? Nu, ir kad ir svarbu, kad šuniukai paskui kiekvieną kartą turėtų tas savybės. Aš ką ir pati pastebėjusi esu, sakykime, veisime ir jeigu tikrai tėvai medžiojantis yra stiprių instinktų, tai tikrai su šuniuku yra medžioklė. Linkme yra lengviau dirbti, nes jisai dažniausiai turi, sakykime, kartais tai įgintą aportų nešimą, laikymą, kur tu jau nebeturi, sakykime, tiek investuoti laiko. Ta pati supratimą tokiai su... Tikrai lengviau ateina ir komandų mokymas, ir tos pačios, sakykime, lengvesnės medžioklės, dėl to iš tikrųjų reikalinga. Ir neužtenka kaip pavyzdys, nu, kad, sako, šuo nemedžiojantis, ta prasme, ir su vaikai. Taip, jisai genetikos, nes nu, genetika yra stipri ir per kartą, sakykime, per vieną, dvi generacijas neišnyksta instinktai, taip. Bet yra silpnesnė. Šeimai, kuri nemedžios, taip, yra lengviau su šunim, kurio silpnesnė medžioklė. Taip. Bet medžioklė neišėjimai reikalingi jau stipri instinktų šunis. Aišku, su jais labiau būna nenubodu. Taip, ir tas, bet jeigu šuo ir nebuvo medžiotojas ten 3-4 kartas, vis tiek tu gali atgaivinti tos instinktus, truputį daugiau laiko reikia. Literatūrai rašoma, kad tu aplamai pagal genetiką, tai nežinai, kad gali iki 22 kartų atsinešti bet ką, bet dažniausiai yra stipriausios 5 generacijos, ką mes galime gauti, nes sakykime, kad ir teisingai parinkti tėvai, nu, tu gali, jis dažniausiai būna daugiau atneša savybių ir išvaizdo senelių kartą, sakykime. Nu, čia, sakykime, tas yra genetiniai tie dalykai, iš tikrųjų, kas dominantiniai, jen ir panašiai. Reikia žiūrėti, ką šuniukas daro, ką duoda, ir taip renki tas kombinacijas. Kartais, kad, sakykime, du gražus šunys, bet, nu, ne visada juos, sakykime, imsi tą patį kergimą, nes, nu, žiūri, kad jie papildytų, sakykime, gerąsias savybės ir sustiprintų to, ko reikia. Tai, nu, čia labai, iš tikrųjų, didelis darbas ir labai daug. Ne tik to medžioklės ir bandymų, bet ir sėdėjimo prie genetikos linijų analizavimo, tų pačių, sakykime, literatūros kitų palikmonių apžiūrų. Ir labai daug šitos informacijos susirinkimas, žiūrėjimas, ką patinai, sakykime, aš kai dažniausiai, vat, kadangi jauna veisėja esu, renkuosi patinus, kurie turėjo vaikų, dėl to, kad žinau tada iš kitos analizavus prie tas jo vadas, ką jis duoda kitom kartom, sakykime, į ką vaikai labiau būna, kokias savybės nešas iš analizavus. Tai dėl to, kaip jauna veisėja, renkuosi dažniausiai patinus jau turinčios vaikų, sakykime, nes nu, matau geriau tada, ką aš noriu ir aš tą, ar tą, sakykime, galimai turėsiu tokia, ar neturėsiu. Taip, tau laukti rezultatą. Taip. Nu, fantastika, ačiū Jums didelį už pokalbį. Nu, tai nesakysiu sėkmės, nes medžiotojai neplauko, netalko, kad nieko nebūtų. Nu, ir tada iki kitą kartą. Ačiū. Dėkui. Visa.